pozicija. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Jonė Salygaitė su jumis. Šiandien studijoje krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Sveiki. Sveiki. Valstybės gynimo tarybos posėdis įvyko ir svarbiausia žinia pagal antraštes tokia, kad divizija gali vėluoti net iki 2040-ųjų, na galbūt iki 36-ųjų. Jūs jau atsakinėjote kolegų klausimus, sakėt, kad vis tiek dalinai divizija veiks pas mus, bet na iki 2030-ųjų vis tiek nepilnai. Tai labai aiškiai konkrečiai kodėl. Tai svarbiausia matyti žinia yra tai, kad mes žengėm istorinį žingsnį ir kūrėm tankų batalioną ir kūrėm dar du papildomus vykšinius pėstininkų kovos mašinų batalionus. Tokio geležinio kumščio Lietuva istorijoje neturėjo, dar pridėjus mūsų jo turimus ir gerai efektyviai veikiančius ratinius vilkus. Mes turim tikrai tokį kumštį, kurio niekas iš Baltijos šalių neturi ir net matyt dar artimiausių metų tikrai neturės. Dabar kalbant apie diviziją, čia iš tikrųjų keli momentai labai svarbus. Pirma, tai yra kompleksinis dalykas, kurį labai reikia aiškiai suvokti. Na, kai mes kalbėjome apie divizijos tikslą prieš 1,5 metų, na, tame visame pirkimo arsenale, iš esmės, divizijos kūrimas buvo susietas su tuo, kad tankų batalionas atvažiuos iki 30 metų. O pavyzdžiui, oro gynybos sistemos, va, trečia NASAM sistema, buvo nukelta iki 35 metų. Tai ką aš padariau, tai aš padariau su skaidžių tankų bataliono kūrimą išpričiau į laikę, atvažiuosis visas iki 34, iki 30 jau pirma kuopa, tą mes turėsim laiko infrastruktūrą įrengti, pasirengti personalą, tai ypatingai rimti dalykai, bet oro gynybos trečia sistema, kuri planuota buvo 35-ais, pirkimas padarytas jau šiais metais. Tai iš principo aš ankstinu 10-mečio oro gynybos sistemų įsigijimą. Tai ir dar papildomų artimo nuotolio oro gynybos sistemų, kuriam nebuvo ankstesniam divizijos projekte pakankamai dėmesio. Tai kitaip tariant, mes buvom susiję divizijos kūrimą tik su tankų batalionu, o divizija yra daug plačiau. Kas iš to, jeigu tu būsi su tankais, bet neturėsi oro gynybos? Bet koks taikinys iš oro tave gali visą tą mechanizaciją sugriauti akimirksniu, mes tą matome ir Ukrainoje. Ir dronai, ir įvairios raketos, prieš kurias tu turi turėti priešnodį. Todėl mano akcentas buvo į visą vertę diviziją, kuri turi turėti ir oro gynybą. Tai pirmiausia. Antra, vasarą atėjo tam tikri NATO papildomi reikalavimai įvairiom šalim ir ypač NATO rytų flangui. Tai kai kalbėjai apie diviziją, dabar reikia kalbėti ne tik apie tai, ką mes suprandom kaip mechanizacija ar oro gynyba, bet visa logistika, inžinerika, žvalgyba, kiti dalykai, kurie reikalaus irgi daug investicijų. Kitaip tariant, pats kompleksas divizijos yra nuolat judantis taikinys, jo reikalavimai jai nuolat auga, dinamiški. Tai natūralu, kad galima kalbėti apie tai, kad pilno operacinio pajėgumo iki 30 metų nebus, bet tai nereiškia, kad jinai nesikaus. Tai mes iki 30 metų jau turėsim tankų kuopą, mes iki 30 metų turėsim 3 NASAMS baterijas, mes iki 30 metų turėsim jau vieną iš tų vykšrinių batalionų šalia jau dviejų egzistuojančių. Mes integruojam droninius pajėgumus, antidroninius pajėgumus, mes kontrmobilumą užtikrinam ir visus kitus dalykus, kurie anksčiau nebuvo radaruose. Tai manyčiau, kad tas paplitęs šiandien naratyvas, kad vos nesikaus divizija iki 30 metų, metų yra visiška nesąmonė. Jinai kausis ir atliks savo užduotis, bet operacinis pajėgumas, tai yra ir ne tik technika, bet ir jos palaikymas, personalas, infrastruktūra, amunicija, tai yra viskas labai kompleksiška. Mes dažnai skaičiuojam ir žiūrim diviziją, vat, dėliodami, reiškia, ką turim čia, tiek ir tiek tankų, bet už tankų yra personalo klausimai ir visi kiti dalykai, palaikymas. Tai šia prasme aš tikrai noriu pasakyti aiškiai, kad ką ir kariuomenės vadas sakė, tai vidutinio lygmens pajėgumas jau bus pasiektas. Tai yra irgi didelė galia, kuri jeigu reikės kausi su priešu, mūsų tikslas be abejo atgrasyti priešą kartu su sąjungininkai. Kai jūs atėjote postą, iš karto atsinešėt paskui save oro gynybos failą, davėt čia ir žiniasklaidai darbo, nes visi, kas tik netingėjo, aiškino, kas geriau sausuma ar oro gynyba. Bet tai reiškia, kad jūs seniai žinojot, kad neužteks pinigų tankams ir reikės išskaidyti tankus. Tai kodėl jūs anksčiau to nepasakėt, kad tos pilnos divizijos nebus būtent dėl oro gynybos, nes mes turim dar vieną naują prioritetą? Ne, tankų batalionas yra niuansas dar ir dėl jo pagaminimo ir įsigijimo. Kitaip tariant, ir to pačio personalo parengimo. Kol kas mes tankistų neturėjom tradicijos didelės, tai natūralu čia reikės daug darbų padaryti, kad mes net būtume pasiruošę tankų kuopai, o po to laipsniškai ir visam tankų batalionui. Tai tam tikrą prasme aš tiesiog nuėmiau šitą
presingą nuo mūsų gynybos biudžeto, jį išdėščiau laikę ir iš esmės tą atsilaisvinusi resursą investavau į tokius būtinus dalykus kaip oro gynyba. Tai mano požiūriu, tai yra balansas. Ir šalia to pradėjom visuotinę gynybą, komendantūras, Šaulių sąjungos integraciją ir taip toliau, tai kitus į gynybos planus Šaulių sąjungos integraciją. Tai yra tam tikrai labai svarbus momentai. Be to, kalbant apie gynybos finansavimą, žiūrėkit, reikia būti labai tiksliems. Čia vėlgi, na, sako, šiais metais, kitais metais mažiau negu šiais metais. Ne, kitais metais daugiau negu šiais metais. Nes mes dabar finišuojam su 2 milijardais 429 milijonais. Kitų metų biudžete yra 2 milijardai 509 milijonai. Be to nekorektiškai lyginčių tų sumų. Nes tai, kas numatyta, va, tie 3,03 kitie metai, yra tik bazinis lygis. Jį reikia lyginti su praeitų metų baziniu lygiu, kuris buvo 2 milijardai 100 milijonų. Nes mes per metus einančius pasiskolinom gynybą virš 300 milijonų ir iš nuo 2,8 BVP užauginom iki 3,2. Todėl aš ir drąsiai galiu pasakyti, kad kitais metais mes iš esmės, na, beveik nebejoju, kad galim pasiekti 3,5 BVP, nes surinkimas biudžeto jau 3 metus iš eilės rodo, kad jis yra geresnis, ekonomikos augimas, kovas su šešėliu, tai duoda galimybę mums skolintis pagal tą fiskalinės drausmės standartą ir mes galime investuoti visus tus dalykus ir judėti link 4%. Apie tą skolinimąsi aš premjerą žodžiais jums atsakysiu, Eltos interviu, lengvabūdiškas toks požiūris, nes vis tiek skolą reikės grąžinti. Taip, bet jinai turi galvoj, jin kalba apie tą skolinimąsi, kai kalba, kad be fiskalinės drausmės rėmų, jin kalba, kad pasiskolinkim ten 10 milijardų iš karto. Vat apie ką kalbu. Mes kalbam, ką mes su premjerė ir padarėm šiais metais, skolinamės, kai ekonomika leidžia tai daryti. Tai yra fiskalinės drausmės rėmose vykstantis procesas. Bet čia yra truputėlį kiti dalykai. Bet gal reikėjo tai daryti, nes, nu, pavyzdžiui, šiandien atsiverti Nyderlandų spaudą, Nyderlandai čia skelbė ir džiaugiasi, kad jie pirmuosius tankus su Nyderlandais, aš dar pasakysiu klausytojams, mes kartu dalyvaujam Leopardų pirkime, taip. Jie skelbė, jie džiaugiasi, kad viskas pagal planą, iki 2027 pirmieji, iki 2030 paskutiniai ir jie jau turės pilną tankų batalioną. Tai gal ir mums reikėjo, na, susikoncentruoti į vieną tikslą. Padarykim tą diviziją, nes šiandien tos visi keliavo ir aiškino apie tą didžiulį lūkestį ir tikrai užkėlė visuomenį, manau, lūkestį apie tai, kad divizija bus iki 2030-ųjų, o tada mes taiga pradedam apie oro gynybą kalbėti. Ir dabar išeina, kad mes dalinai turim šiek tiek oro gynybos, turėsim ir dalinai veikiančią diviziją. Bet ar nereikėtų mąstyti apie tai, kad na, jeigu susigalvom prioritetą, tai ir eikim paskui jį. Atleiskit, bet aš negaliu pakabinti mūsų gynybos politikos ant tankų bataliono. Matydamas, kaip kinta karas, kariavimo būdai, kaip lūšta sunkioji technika Ukrainoje, kaip svarbu kovoti su oro grėsmėm ir žinodamas, koks yra didžiulis vakumas ir deficitas oro gynybos prasme visoje NATO. Tai yra mažiausiai išplėtotas pajėgumas. Aš nenoriu vardinti procentų, bet galiu pasakyti taip, kad Ukrainai, tas poreikis, kurį Ukraina turi, ir jis nepatenkinamas ne tik dėl to, kad kai kurios šalis nenori duoti, jos neturi ką duoti. Štai yra didžioji problema, todėl ir būtina investuoti į oro gynybą. Nes bet koks mūsų mechanizacijos procesas, bet koks geležinis kumštis, jeigu mes neturėsim galimybių nuiminėti grėsmių iš dangaus, apsaugoti jų, kovot, apsaugoti savo dalinius, kritinę infrastruktūrą, patikėkit, mes nesukariausim, tai kariauja sistemos. Negali tik investuoti į vieną, užlipti ant adatos vienos ir joje pabūti. Tu turi matyti visą paveikslą. Todėl ėjimas laipsniškas, jis yra daug logiškesnis ir daug, manau, išmintingesnis. Jūs sutinkat, kad Lietuvos žmonės turi iliuzijų dėl oro gynybos, nes kai, na, vėlgi pasikalbi su paprastais regionų žmonėm, jie įsivaizduoja, na, matytami, pavyzdžiui, artimųjų rytų pavyzdžius, kad jeigu mus kažkas masiškai dronais atakuotų, pavyzdžiui, Vilnių, Baltarusiją, tai mes lygiai taip pat čia visus tos dronus, na, ir galėtume neutralizuoti, taip pasakysiu. O iš tiesų, tai mes saugom tik karius ir infrastruktūrą tam tikrą ir tai neužtektinai. Ir ilgojo nuotolio, na čia vėlgi Kęstutis Budrys, sėdėdamas šioje studijoje prieš kelias savaitės, aiškiai sako, kad trūksta visame pasaulyje ilgojo nuotolio sistemų. Mes jų Lietuvoje neturėsime, bet mes turime iliuzijų dėl oro gynybos. Tai ar turime iliuzijų ar ne? Mes privalom turėti modelį, kurį turim judėti į priekį. Tai žiūrėkit, iškart pradedu kalbėti faktais. Taip sutinku, kad oro gynyba pirmiausia pagal visą logiką, karinės minties NATO planavimą ir logiką, yra pirmiausia pačių karinių dalinių apsauga ir kritinės infrastruktūros apsauga. Jeigu kariniai daliniai arba kritinė infrastruktūra yra šalia miestų, tai dalinai ir miesto apsauga, pavyzdžiui, NASAMS vidutinio nuotolio oro gynybos sistemos, jos apsaugo nuo įvairių priešiškų
objektų išskyrus balistinių raketų. Tam jau reikėtų Patriot arba SAMP-T arba kažkokių kitokių antibalistinių sprendimų. Tai kalbant apie NASAMS, tai jisai iš esmės nuo visko apsaugo išskyrus balistiką. Kai kalbam apie dronų pasaulį, čia yra kita dilema. Dilema, kad iš oro grėsmė dabar yra tokia, kuri yra 100 kart pigesnė, negu ta raketa sofistikuotų oro gynybos sistemų, kuri ją gali neutralizuoti. Todėl ukrainiečiai rodo, kad reikia ieškoti inovatyvių, pigesnių sprendimų, kaip kovoti su va, tokiais naujais, vadinkim, taip pigesniais iššūkiais ore. Tada yra du būdai. Tai pirmiausia, reikia detektuoti. Tai yra klausimas. Radarai, kurie iš esmės leistų mums tos objektus kaip dronus, šahedus pastebėti. Tai šia viskas tvarkoja. Mažesnių dronų irgi įsigijom dabar papildomas radarų sistemas. Ir tada du būdai. Arba soft kill, tai yra tas vadinamasis džeminimas, kai tu nuslopini tą, reiškia, slaidantį objektą, bepilotį orlaivį. Arba hard kill, tai yra, kai tu jį sunaikini. Tai vyksta ar iš kulkosvaidžių, ar iš kokių nors kitokių priemonių, kurias dabar ukrainiečiai puikiai adaptuoja ir taip toliau, pavyzdžiui, kūrė mobilias komandas aplink infrastruktūros objektus, kad jie saugotų kaip nacionalinę gvardiją Ukrainos veikia. Tai be abejo, mes einam ir tuo keliu. Kada mes turėsim? Dabar apie ką mes kalbam? Ar kalbam apie 3 NASAMS baterijos, turėsim 28-ais. Dabar jau 2 M-SHORAD artimojo nuotolio mobilės sistemas, kur tu gali ant Jeep'o arba JLTV statyti raketas, kurios irgi turi su smegenis ir radarus, ar ne? Tai šitą dalyką tu galė, mes irgi turėsim iki 20 metų jau 3 baterijas. Vilniaus tai, dangus saugus nuo dronų, kada? Žiūrėkit, dronai yra, žiūrėkit, kokie dronai bus 30 metais? Mm. Šiandien nuolatinis yra progresas. Tai be abejo, mes pradėjom žingsnius šituos į tai, kad mes pradedam kurti antidroninį pajėgumą. Taip, mes turim ir pramonės lietuviškos, kuri turi tos galimybės, turi tas galimybės, tai vėlgi dabar mes darom pirkimus, kad mūsų kritinės infrastruktūros valdinčios įmonės perka dabar antidroninę įrangą, dabar viešo saugumo tarnyba, jinai dabar ir vat, naujas vadovas kalba apie tai, kad objektų apsauga ir ant žemės, ir ore gali būti prioritetas. Ir mes kaip kariuomenė krašto saugos sistema irgi dabar telkiam dėmesį slopinimui ir įvairiom priemonėm, kurios galėtų tos dronus numušinėti. Tai be jokios abejonės į tai reikia investuoti. Ir čia noriu pasakyti dar kartą visiems mechanizacijos šalininkams. Jinai reikalinga ir mes judam tą kryptim, bet jinai turi būti apsaugota, kiek įmanoma. Ar ne? Tai čia yra dalykas, kurį mes padarysim. Švediški šarvuočiai dar čia po VGT atsirado, išgirdom apie tai, kad juos įsigysim, ar nėra čia politinio žingsnio. Aš gal tai paklausiu, gal čia mes su švedais dėl kokios rotacinės oro gynybos ir tariamės ir mainais perkam šarvuočius? Žinau, kad remiamės visiškai karinių patarimų. Karinis patarimas, jis yra nuoširdus ta prasme, kad kariuomenė pasako, kas realiai jiems yra tinkama ir ką jie vertina kaip efektyviausiai įrankį. Ir CV90 yra labai pasiteisinęs Ukrainoje. Reiškia, jis turi kovinę patirtį, kovoje išbandytas, atsiliepimai geri. Jo palaikymas, sakykim taip, turint omeny jo paplitimą, yra toks, kad mes galim kalbėti apie tam tikrą, na, patį efektyviausią būdą. Jo šaudmenys tiktų ir bokseriam, mūsų vilkam, ir CV90, Northrop Grumman, kurie ateina į giraitę, gaminti 30 mm šaudmenys. Tie šaudmenys tiktų ir vilkam, ir CV90. Vilkai yra mobilus, paprasčiau nei kitai variantai valdomi, tai reiškia, jos vėlgi reikės išmokti valdyti. Ir visi kiti argumentai, tik labai svarbus momentas, čia mes dar esam tik derybų stadijoje, procese, nėra negrįžtamumo taško pasiekta. Mums labai svarbus momentas, aišku, bus kaina, kuri yra pakankamai vėlgi kokybės ir kaštų prasme yra tikrai geras variantas, sakykim taip, bet mums labai svarbus pramoninis bendradarbiavimas. Mesgi turim naują puslapį mūsų gynybos pramonės istorijoje, kad dabar apie 30% bent jau vertės viso kontrakto turėtų būti sukuriama Lietuvoje. Ir čia yra įvairūs variantai. Arba mūsų įmonės bus įtrauktos kaip su kontraktoriai, arba bus čia surinkimo kažkokia tai bazė, arba bus remonto bazė ir taip toliau. Ir tai mums yra svarbus kriterijus ir uždavinys, kad pramoninis bendradarbiavimas būtų sudėtinė integraliai viso kontrakto dalis. Čia yra derybinė mūsų pozicija. Politinio žingsnio jokio? Ne, tai
žingsnis toks, kad mes su švedais tikrai puikiuose santykiuose. Ar rotacinė gynyba neteis mums iš švedų mainais? Tai, aš manau, kad ne mainais. Tiesiog tikiu, kad kažkada jinai jiems ir ateis. Tai gal jūs duosit šiandien šalis, apie kurias jau šiek tiek užsiminėt? Viena iš jų yra Švedija. Žiūrėkit, tikrai ne, negaliu tikrai patvirtinti šitoje vietoje, tikrai ne, bet tikrai galiu dar kartą pasakyti, kad, nežinau, ką anksčiau sakiau, kad daugiau nei viena, ar ne, man atrodo, taip formalu. Ir Europos šalis. Tai be abejo, galiu tą patvirtinti, dar galiu pasakyti, kad trys. Trys šalis. Ir daugiau. Nepasakysit ar švedai. Ne. Ginčą gal padėsit dar išspręsti. 4% gynybai iniciatoriai atsikalbinėjimų vadina premjerės interviu BNS išsakytą teiginį, kad Lietuva galėtų skolintis daugiau lėšų krašto apsaugos poreikiams, bet ambicijas gynybos srityje stabdo įmonių galimybės tiekti ginkluoti. Išties mažai kas ant lentynos yra ir dėl to skolintis daug vargų ar verta ar ne. Čia daug, daug tokių klaustukų, kuriuos reikia atsakyti. Viena vertus, ant lentynos tikrai nėra dabar iš karto daug ko. Aš kaip pavyzdį pasakysiu. Cezariai tikrai geros prancūziškos artilerijos sistemos. Kontraktas 22 metų gruodį atvažiuoja 26-27 metais. Tai jūs matot tempus. Su oro gynyba šiaip tai yra geriau, tiesą sakant, reikia pasakyti. Tai va, kaip pavyzdys. Tai be veikios abejonės čia premjerė visiškai teisi. Mes turim čia didelį iššūkį vėl toliau vakarų gynybos pramonė. Kita vertus, 4% iniciatyvą aš sveikinu. Nes jau pradėta pravasarį, kai mes svarstėm gynybos fondą, ir tada mano požiūriu, ta iniciatyva padėjo mums peržengti 3%. Padėjo sukurti tą gynybos fondą. Man dabar, kai aš klausau kritikos dėl gynybos finansavimo lygio šiandieninio, numatyto kitais, ir šiandieninio numatyto, aš truputį jaučiu tokį džiaurų nenuširdumą. Nes juk mes, būdami tuo metu pagrindiniai iniciatoriai gynybos fondo, siūlėm, pavyzdžiui, 1% padidinti pridėtinės vertės mokestį. 1%. Tas leistų gynybos biudžetą, fondą, papildomai kasmet 300 milijonų beveik. Na, kažkas pelno mokestį siūlė dar labiau padidinti. Taip, tai mes padidinom vienu, ar ne? Vienu, bet galima dviem. Jeigu kalbant apie, sakykim, sisteminį tokį pokytį, tai mes tikrai šitoj vietoj galėjome padaryti sprendimus, o tie, kurie nenorėjo šito sprendimo, dabar kritikuoja mus dėl to, kad nepakankamas finansavimas. Nenuširdu, bet politiškai, nu ką, realybė tokia. Tai kalbant, manau, kad iniciatyva suvaidino pozityvų vaidmenį, pradėjus diskusijas. Ir gerai, kad jie jas tęsia, nes tos diskusijos čia bus, manau, reikia dabar rinkimai baigsis, reikia sėsti prie stalo visoms politinėms jėgoms išrinktoms parlamentinėms ir dėl naujo gynybos susitarimo, kur, aišku, pagrindinis aspektas bus, kaip mes žiūrime gynybos finansavimą. Dar reiks naujų poligonų, čia irgi vis prasideda, vis pasibaigia tos diskusijos, bet vis kažkas kažką pasako, apie juos jau kuris laikas mes kalbam, gal galite jūs pasakyti, kurias tiksliai vietas yra žvalgomas? Ne, tikrai nesakysiu. Tada gandą patvirtinkit ar paneikit. Labanoro, gire. Ne, baigit. Kažkiek nesiblėstin poligonai. Ne, jokaukit. Tikrai ne. Ne. Gerai, bendrų poligonų. Bet jūs manat, kokioje situacijoje, kaip yra, iš tikrųjų, mes turim suvokti poligono reikšmę. Be poligono kariuomenė negali parengties laikyti, ne, ir treniruotis, sakykime taip. Tos pačius šaudyti iš pėstininkų kovos mašinų. Treniruotis su tankais. Turėti bent jau brigados dydžio poligoną, kad tai daryti. Ir natūralu, kad dabar mes turim užbaigti su Tauragė ir Šilalė. Aš tikiu, kad mes dabar atsižvelgiai tas visas nuogastavimus, šiek tiek sumažinėjų teritorijos, pagelbėsi mūsų Žemaitijos brigadai ir bent jau jie turės tos nedidelius kopos dydžio manevrinius poligonus, bet tai nesprendžia vis to tolesnės mūsų divizijos, sakykim taip, poreikių poligonų. Tai brigados dydžio poligono tikrai reikės. Ir aš galiu iškart garantuoti, koks ministras bebūtų po rinkimų. Vienas pagrindinių uždavinių yra bus rasti vietą ir tai padaryti. Tai jūs kol kas net nesižvalgot į vietas? Negaliu sakyti, kad nesižvalgomės. Vis laik žvalgomės. Pažiūrėkit, su šituo atveju, aš atėjau poziciją kovo pabaigoj. Man kariuomenė atneša dviejų poligonų, nedidukų poligonų projektą. Kaip pasielgtų bet kuris krašto apsaugos ministras? 9 iš 10 dėtų į stalčių, sakytų rinkimą, po pusmečio aš nedarysiu šito dalyko. Aš emu ir darau, va, su palaikymu, man atrodo, artėjom prie sprendimo.
pasireklamavo dabar šiek tiek. Ačiū. Bendrų poligonų su Lenkais ar Latvijais kol kas irgi nesvarstot, jūs vis dar atmetat tą idėją, berods. Aš vienas iš autorių buvau idėjos, kad reikia su Latvijais svarstyti dar būdamas NSGK. Be abejo, mes kalbamės, kad galima būtų ieškoti galimybių su jais kartu treniruotis. Mm. Apie apjungimą sunku, nes truputėlį per daug arterijų kelių, kad mes galėtume apjungti tą didįjį dabar projektuojamą latvišką poligoną, bet jis galbūt gali būti, na, sakykime, mes galim kažkaip prisidėti ir jie gali įsileisti mus tam tikram laikui. Ne? Toks variantas teoriškai įmanomas, bet tai nepanacėja. Pabaigai beveik, kokia ten katė perbėgo tarp jūsų ir prezidentūros, kai tribūna po VGT žiniasklaidos komentarams nebuvot pakviestas ir tuos komentarus prie ministerijos teko kartu sakyti su kariuomenės vadu, gal juokingai tai paklausiu, ar leidžia už uždarų durų tuomet pasisakyti, jeigu į tribūną nepakviesti. Ne, iš tikrųjų, juodos katės nėra. Pats posėdis buvo labai dalykiškas, iš tikrųjų, ir mes gynybos klausimais, ašgi buvau ir VGT posėdžiuose ir kaip NSGK pirmininkas, dabar jau kaip VGT narys, visą laiką buvo, mes tos sprendimus rasdavome vieningai. Ir aš tikrai to didžiuojuosi ir tikrai to džiaugiuosi. Ir šį kartą buvo visą tai tikrai, va taip kaip sakau. Tas, kad negalėjo komentuoti krašto apsaugos sistemos, na, vadovai, na, tai truputį keistoka, nes bet juk mes deramės, mes ieškom sprendimų, mes planuojam pinigus, ar ne, ir tik tai jau po to padedam ant stalo VGT nariams, kurie turi po to apsispręsti. Tai, na, mes tikrai turim teisę ir komentuoti, ir atsakyti klausimus dėl atvykimo technikos terminų, dėl kainų, dėl begalės kitų dalykų. Ir tai truputėlį man, nu, taip atrodė keista. Bet interpretaciją turit savo? Nu, aišku, turiu. Nu, tai pasakykit. Ne, nu, kam čia? Nes, man atrodo, pagrindinė žinia turėjo būti būtent mūsų įsigijimai, kurie yra istoriniai. O ne tai, kad kažkas nekovos iki 36 metų, kaip virto antraštis. Tai nėra sąžininga. Tradicija jūsų tapo kiekvienam interviu beveik turbūt klausti, tai ar apsisprendėt, ar partijos pirmininko posto sieksit ar ne? Nei paneigsiu, nei patvirtinsiu, nes aš tą patį visur sakau, bet ir neatmetu. O kada jūs nuspręsit? Tai dabar jūs sėkit, rinkimai. Taip. Pasižiūrim, kur esam, finalas. Ir... Bet jūs jau matot, kur esat partijos sąraše. Tai, žiūrėkit, aš komandos žmogus. Aš komandos žmogus. Tai pasižiūrėsim, kur esam, kokios čia toliau strategijos tiek, aišku, ir partijos, kas būtų dabar pačiai geriausia, ir, aišku, mūsų valstybės prasme, kokie partijos laikysenam politinės jėgos šitos mūsų istorinės, tradicinės laikysena. Ir matyt, tada dar galbūt truputėlį, sakykim, taip, po kažkiek apmąstymo periodo priimti sprendimą. Lauksim sprendimo. Ačiū labai, kad sudalyvavo krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas buvo su mumis. Pozicija.